Paskutinę sausio dieną vyko oficialus Apple kūrinio iPad pristatymas Lietuvoje. Nuo penktadienio šį mobilų įrenginį oficialiai galima įsigyti elektronikos parduotuvėse. Be to organizuojami kursai, kuriuose mokoma naudotis visomis šio įrenginio funkcijomis. Mokymus rengiantis Darius Neimanas tvirtino, jog iPad klaidingai bandoma priskirti arba nešiojamiesiems kompiuteriams arba mobiliesiems telefonams. Tai yra naujos kartos mobilus įrenginys, kuris yra grinai skirtas, pritaikytas savo dydžio, savo galimybėm. Puikiausiai naršyti internete, žiūrėti nuotraukas, filmus, dirbti, pasijungti įvairius aksesuarus arba netgi rodyti prezentacijas tiesiai iš iPad'o. Jo dydis, funkcionalumas yra visiškai kitoks negu iPhone'o. Tai vat šitoj vietoj iš tikrųjų yra, kaip aš sakau, naujos kartos įrenginys. Tai nėra didelis iPhone'as. iPad kol kas vienintelis prietaisas, kuriuo galima naudotis visą darbo dieną. Jo baterija veikia iki 10 valandų. Nors oficialiai iPad Lietuvos rinkai pristatytas tik penktadienį, viena seniausių informacinių technologijų kompanijų, 5 kontinentai jau sukūrė programavimo sprendimus skirtų būtent šiam mobiliajam įrenginiui. 5 kontinentai skiria daug dėmesio tokiom technologijom kaip Apple iPad. Ir netrukus mes suteiksime galimybę visiems šių prietaisų savininkams peržiūrėti visą vaizdo medžiagą tiesiogiai per Apple iPad. Mes ir toliau tobulinsime visų šitų techninių naujovių palaikymą. iPad atstovai tvirtino, jog per pirmąjį šių metų ketvirtį Lietuvoje tikimasi parduoti apie 1000 šių prietaisų. Esą jais domisi ne tik verslininkai, bet ir naujoves mėgstantys studentai.